ką, leiskis nuo to, Kėdainių kalno. Ar nori bandyti? Arba žiūrėti. Tu tai važiuok tenais. Važiuok, važiuok. Lema, bet tikrai įdomu. Turbina šis suksi, įdomu. Važiuok šiedu, apsisuksi, grįši pro ten pro tą, kokį ten žemgalį, kokį ten atvejus kiekis. Jo, žemgalį. Paskui suksi tenais, kur tas kuris iki yra, paskui gal į dešinę. O, ten jau hodai rimti. Nu, ten pabandyti. Ten į kairę, jo. Pasijausi kaip atrodo. Bet šiaip tai smagu. Smagu. No. Visai kitoks važiavimas. Tai dabar mes užsisuksim gausis, kad... Šiedu apsisuksi ir grįžti tenais. Ai, šitai? Nu. O čia jis taip apsisuktų? Eisais, pamatysi kaip eis. Ne, ne, bet pagal tą turbiną. Nu, eis, aišku, eis, eis, eis. Kad man neišvesi šitą kelią, ne? Neišvesi. Lipi, tai čia viskas gerai, mes tai specialiai lipom, kad... Jo, nes aš dabar į čia... O ten dabar tave, ai, tai tu neįsukai tą. Aš nei šitai neįsukau, bet aš nežinau, ar galėjau išnikoti. Galėjai, gal. Nes šie nereikiuotis šitam, tai nelabai. Ai, jo, aš tikrai galėjai. Ne, nes aš ir žiūriu, kad nelabai buvo. Tai dabar apsisukti reikės tau. Tai ne, tai keli žiedam. Arba važiuok ten esi kito, tai jokio skirtumą gali ten paskui važiuoti. Kaip tas pirmų nutrikam. Šilta gerai. Čia, jo, jo, gerai. Padariau, 24 padariau, jūs sumuotų. O, atvaro. Jo, jo, ačiū. Žiūriu, kad jis čia labai greitai atvaro. Lenktynininkas, nu. Vaikyt atlaimą. Aha. Va, kaip Igor sakė, jau kažkas ardė, kad jis nori važiuoti. Jisai nori, kad turbūt važiuoti tiesiai. Tai bet jam pirmumas, tau pirmumas. Tiesiai nori važiuoti, praleidinėje dalį. Nu, tai sakau, čia jie, žinai. Bet jie, va, rimtai kaip mane autobusą biškį prisidėjo. Nu, rimtai, tai visai bijo. Nu. Šokiai čia pavečiam. Pigiau. Į kiemus važiuoja su to. A, dabar jau. Dabar jau jo. Nu dabar žiūrėk savo kampą. Opa. Bordiūras. Ai, bet čia tas labai mažiukas. Nes jis skaito? Skaito, skaito. Tai ir anas buvo mažiukas. Nebuvo to aukšto. Dabar toliau, toliau prie linijos. Aš jau patau iš čia. Aha, matas ir tai. Tie tokie, vat, aukšti bordiūrai, jie ne tai, kad tu net brauksi ten palangą, bet net kirkau pokoj ir nuveisi ir sparnai autobusą. Aaaa. Pradėti tie aukšti. Užtai tie kalbokiai, matai pas mūsų pas triokalą, pas ką daugiau? Jo, jo, jo. Pas raimį, apdaužyti. Jo, nes jie nemoka važiuoti, supranti, jie galvoja, ai, čia kabins bordiūrą, tai bet jie kabina ir kalboką kartu, supranti, nes jie aukšti labai yra. O ūsieniai, jie tie bordiūrai našiukai, jie... Nu jo, ir tada, tik padangas. Jo, tik padangas. Ai, tai dėl to ir tu kalbokų jiem pastoviai reikia. Nu taip, ir jos keitės kos. Jo, tai va, tai aš jam neduočiau, sakyčiau, lygintis tuos, tai važiuok. Ne, tai jie sako, pamečiau, nukrito. Ei, tai aišku, jis jį pamės, kadangi jis jį kabino, jis jį taip normalo, aš jį sulėkė nuo to, ir viskas. Atsadeškinio, pinigų. O paskui jau tokį dobį pagavo, ir iš karto jis taip... Privirintėm reiktų tokį kokį. Tai va, ten paskui būtų ne kalpokas, ten dėra mano. Jau be kalpokų važiuoti. Kai visą laiką, tai autobusos tas va toks... Čia nieko nėra. Čia nieko, čia irgi nieko nėra, bet tai toks tas matomumas toks jau, žinai. Bet tik gerai. Kai kada reikia sukti su fūra, žinai, jeigu, pavyzdžiui, nori matyti dešinę pusę, tai taip... Ai, turi pasimest. Ai, užsimest. Žinai, taip, nu jo, taip, žinai, iškiši, kad tu matytum dešinę pusę. No, no, no.
Nes kiti sako, tai kur tu ką sakai į dešinę, sako, palaukiu. Ai, jo. O paskui sustoja ir nemato. Jo. Jo, jeigu geras. Vienas važiuoji, o jeigu ten mokai sėdi kažkas, tai žinai, bet jo, aš tom blogom irgi nepasitikiu, kai čia sėdi šalia kokienos. Ai, kur sako, nieko nėra? Ne, turbūt nieko nėra. Turbūt svarbės. Turbūt. Jeigu ką, taigi sakiau, kad turbūt. Nu, apsidraudžiu. Jo, jo, jo. Jo. O per tą mažiuką matai priekį autobusų? Jo. Gerai, gali davaryti va tokio stumą iki stulpelio. Per 5 centimetrus. Keturiasdešimt leidžiamės, bet atrodo tik 70. Aš kai sulenkau, tai pavyzdžiui, tarp mašino, ne, tai įvažiuoji į priekį ir tenais tik važnai. Įsilyginimus su autobusu niekad taip neįvažiuos. Tarpas, jeigu yra. Tik tai atbuvom. Jo, ne, tai autobusas visą laiką. Jo, jau per bordiūrą. Piškė, ne? Ne, bet labai prie pat. Jau prie pat. Jo, tas golfas šone lindo. Bet mačiau, kad... Pastebėkite žiemą, kai važiuoja kas į kalnus, daugiausiai važiuoja vyrai, pavyzdžiui. Nėra moterų, ne? Nėra moterų. Lygumos tik tai važiuoja. Jė. Yeah. Nu. Žiūrėk, net nie atgaipinės. Vat taip, yra, taip yra. Yeah. O su autobusu jau tos panas tokios ir vairuoja, tai jos jau tokios miškių prakutė. Jos tokios naklos. Tai pavyzdžiui... Nu neaišku, kaip ten su lengvo mašina, žinai, būtų, kad... Suomijai, pažiūrėkit, kiek daug yra tų. Vien moteris autobusus vairuoja. Turbūt pusė, jeigu ne. Jeigu nieko nėra, varyk, davai, priešsiai. Nieko nėra, tai varyk. Sunkiai kažkaip paskutinį metu į bėgį. Kai jau įpranti, paskui jau, žinai, nori būti, taip atrodo, kad jau, žinai, čia jau viskas žinai. Jo. Ir paskui, ne, tai nesitarė jau. Čia dabar tas anas. Taip, tai nesitarė. Tai būna visą laiką. Kaip turėtų būti nesmagu jiems tais anais troleibusiais važinėti, kiek jie metų čia? Bet jie, žinai, ten, kad tik tas rėmas. A, ne. Nieko nėra ten. Tai va. Tai tiek, kad aš, žinai, ten ir baškutis. Nu, tai va. Tos medžios garso kažkokios, dabar į dešinę. Ja, ir ten paskui, čia va. A, lauks. Jo, malau. Atardėjo, gazo, bandė kažką. Emėlas. Tik atarmuos. Vaisi už tarmuos. Nėr čia kada, man čia bėgius reikia iškoti paskui per tokį. Suksi į dešinę ar į kairę? Kairę ir paskui, paskui dar kada vars į kairę. Ir išlysiu vėl į Vytauto prospektą. Ai, čia tarp lengva tas. Jo, tai gerai čia tu. Nu, kažkur gal iškaitas. Nes niekas ten naudoja. Jo.
pirmą. A, su antra. Antra gali važiuoti irgi. Bet, na jo, taip, žinai. Taip, nu vien, galiu kažkas sutaižęs ir prisitų porą žais, pat palėdėjo. Bet taip, tai pirma. Netgi rašo to lipduko, ant spido kai kada, kad tai būdėt nuo pirmos poros. Ha, ja. Taip pat atsistojo rodikliam bankų. Bet ir važiavo jisai, žinai, 16, žinai. Nu jo, tikiu, kad su juo nesivažiuoja. Nevažiuosi šimtą. Nu. Čia į kairę suksi. Čia į kairę? Aha. Ant tilto? Čia būna kitos, taip išdarinėja. Dabar bandžiūra šiek tiek pasiūrė. Jo, jo, jo. Tai kairės pusės eitų visą laiką pagal bardiūrą, ten kai suksi į vieną pusę. Ai, dabar atbulom, į tą kiemuką, jo, turėt bulom įvaryti į vieną pusę. Čia labai gerai, o galėsit pažiūrėti čia bulom. Ir taip daryk, kad tavo galiniai ratai eitų prie pat bardiūro. Aha. Bet tu blogai padarėk už tai, kad važiuoji į kairę pusę. Aš nelabai norėjau prieš eismą, bet dabar jau supratau. Dabar gerai, gerai. Ir tada labai gražiai suksi. Ir čia nekabinsi ant žolės niekur. Ir taip visą laiką reikia daryti. Bet tik ne bardiūro, ant bardiūro užvažiavai. Ai, užvažiavai. Jau užvažiavai. Aha. Kaip greit užsisuko. Tai priekį galėjai, tik vis tiek nieko nesuko. Man labai greit. Dabar atsargi, stop. Nes tulpas yra. Vėl reikia žiūrėtis.
bet gerai, gerai, važiuok. Supratau. Tai va, tai kiek užlipai ant bordiūro, aš jau matau, vienu ratu. Jo, aš ten gerai užlipau, labai greitai aš įsuko, jis man. Aha, matau. Matau Zafirą, viskas gerai. Tai tvarkuoja. O jeigu būtum prie pat bordiūro važiavęs ir, tai, ir būtum važiavęs... Iš karto, ne? Dabar žiūrėk. Va, Mindaugai, jeigu tai būtum važiavęs va šitą pusę,